Štai mes dabar einam pušynu. Mūsų mašiną mano sesuo pristatė iki veterinarės Justinos, kad žinot, kur jinai netoli pušyno. Ir mes dabar einame į Dainų slėnį, kur vykdavo Alytaus dienos ir buvo jų vlogai, kad Alytaus dienos vyksta. Ir dabar mes nueisim iki ten, palauksim, kol atvažiuos tėvai, nes su tą pačią mašiną vienus atvežė, paskui kitus. Tai va, tai ir tada ten kaip ir paminėsim tokį mamos gimtadienį, nes mano mamos gimtadienis rytoj. O su kuo aš einu, neparodžiau. Štai eina Edmundas ir veda kiviuką. Tai va, tai ten, žinau, yra Dainų slėnyje kavos aparatas. Tai jeigu veiks labai gerai, tai pasidarysiu kavos. Kas skaniaus. Moterims gal įdomu, bet aš esu nusidažęs štai antakis. Ir pirmą dieną tikrai gražiai atrodo nusidažiau šiandien. Ir taip pat norėjau parodyti mano plaukų kuodelį, kuris pirktas iš Šeino. Ir taip pat dar pirkau šitus auskariukus. Super auskariukai. Minimalistiniai, dabar tokie madygi. Ir man iš tiesų labai gražus. Iškau būtent tokių ir tokių suradau. Štai mes atsidūrėm Dainų slėnyje, nuėjom pečiomis dalį. Ir dabar paskui atvažiavo tavo įsusėse. Ir štai ten eina. Kai visi jau paleistas truputį laksto. Ir mes čia keliaujam jau kitoj pusėj Nemuno, nes perėjom tą didįjį tiltą, kuris yra aukščiausias pėsčiųjų dviratininkų takas Lietuvoje. Ir dabar keliaujam pažiūrėti, kur čia veda takas. O paskui pažiūrėsim, turbūt grįšim vėl į Dainų slėnį, kokios arbatytės išgersim iš termuso ir važiuosim namo. Ir bus toks gimtadienio paminėjimas, tai va. Tiek. Kiviuk. Čia yra skirtas toksai širdelės formos kūrinys meno, skirtas kabinti širdeliam, kad niekas nekabintų vestuviam skirtų širdelių spinelių, taip, su širdelėmis ant tvoros, kad nesvoris būna, tai pastatė šitą ženklą. Ir va čia dabar tokį sugalvojo variantą, kad patogiau būtų galima ir mes gal atnešim čia širdelę. Kiti net čia tik vardus rašo. Kaip įdomu, žinau, kad pasižiūrėtų. O čia tas gražas mūsų Nemunas teka. O mūsų mašina ten, kur Dainų slėnis. Mama, tėtis ir sesuo su mašina grįžta namo, o va mes mąstėm pareiti pėsčiomis, nes vieną mašiną vis tiek visi netelpam, o čia bus susidarys kokie 8 km, kaip mes įpratę, tai labai smagu bus. Pasivaikščiot, oras gražus, saulė šviečia, o va ten, jeigu nematot, ten yra piliakalnis, kitoj pusė Nemuno, mes kaip piliakalnio nėjome, nes tėtis po ligoninės, jam sunku eiti, tai mes kaip ir neįsim atskirai vargšą tėtį palikę. Tai va, dabar keliaujam namo ir turim perėti šitą mišką, čia kaip patėjom, tai praėjom to pačiu taku iš tikrųjų, tai praeisim net pro veterinarę Justiną. Kaip ir atėjom pro veterinarę Justiną. Einam, kiviukai. Mes dabar jau namo parke. Jau nedaug liko iki namo, tai pavargom. Ir aš ir vyras pavargo. Ir dabar mes kaip visada čia grįžtam tokiu keliu, kur yra tokia kūdra, ne kūdra, kaip pelkė. Ir mes ją pavadinom Dumbliauskį, ne ten gyvena. Tai dėl pagal dumblą. Ir dabar žiūrim, ką čia padarė. Išpjovė, va, pasižiūrėkit, išpjovė visus medžius. Ir kaip kitoj pusėj viskas mašinos, va, čia ligat vis išpurvino. Tai dabar kitą pusę reikia filmuoti. O čia, va, kiek, va, kokie dumblynai dar baisiau negu. Ta Dumbliauskė net tokia graži, kur, nu, buvo vieta ten, mes kažkada net fotografavomis dėl to, kad gražu. Ir netgi ten kažkada radom šitų, kaip jos vadinasi, tas geltonos purienos, va, gėlės purienos. O dabar tai, nu, ta pelkė liks ten, na, yra toliau, bet kūdra ta liks, bet ko, gaila medžių. Nu, bet jie nevertingi. Pirmas dalykas, kitas, jie labai pavojingi, nes lūžta lengvai. Medis retas, kaip sako, nekietas kamienas. Tai va, tai dabar einam per purvynus namo, kojų kivikojas plausim namie. Ir ką,
Urks, bet plausim. Sveikučiai visi, kai vis lip ant stalo. Dabar toliau tęsiu vlogą ir kadangi buvo prašymas, kad parodyti, ką perkame valgyt, nes yra žmonių, turbūt moterų, kurios žiūri iš užsienio, įdomu, ką mes perkam Lietuvos parduotuvėse valgyt. Tai va dabar kaip tik buvo ką tik atvažiavęs Barborius, tai yra Barboros kurjeris, ir atnešė, užsakiau maisto. Aišku, ne, čia ne tik maistas, štai kadangi buvo akcija, tai paėmiau kivižių tokie skanėsiai, kur truputį, va, kivis, jau supranta, kad jam, kur šiaip dantims padeda, kaip čia pasakyt, nuzulina, kaip čia pasakyt, apnašas nuvalo, kažkas panašiai. O čia šiaip paprasti skanėsiai, kiviukai, kivinų negalima, taip. Ir dabar užsakiau labai daug mandarinų, nes neturiu supratimo, žinokit, kiek sveria. Bet čia gal nelabai daug, čia labai gerai tiek. Nes tiesiog pagrindė, tai negalima gal sakyti, ne lietuviška. Daugiausia. Daugiausia, taip. Vyras mane tai su jis išmoka. Tai pirkau, perkam mandarinus ir bananus. Tai va, vėl bananų nusipirkau ir šį kartą pirkau kilogramą 800, nes palaukit. Tai taip, ir kodėl vis tiek tiek mažai varašo. Kilogramą 126, tai beveik 200 gramų. Tai vis tiek, kodėl man tiek mažai tų bananų idėjo, nežinau. Nu, čia Barbora, tai jo. Ir pas mus labai susivalgo pomidorų padažas. Pamačiau, kad jau ten pabaiga, nes labai mėgstam. Mums yra skaniau negu kečupas. Ir čia yra... Man atrodo, be konservantų arba bent jau pridėtinio cukraus mažiau taip, taip, taip ir be konservantų. Tai mums patinka šitas, bet nežinau, čia gal Uspaskicho, bet esmė ta. O čia žino, kad nupirkau ir net vyras nežino, kas čia. Net spės, čia yra trašo žydinčioms gėlėms. Aš dabar žiūriu, aš nežinau, ar jomis reikia laistyti, kad žydėtų, ar kad jau kai žydė, kada kažkas būtų, bet koks tada tikslas. Tai žodžiu, pas mus yra ta kalėdinė gėlė, tokia, žinot, iš narelių, tai ten yra, pamiršau pavadinimą, kaip kaktusas, bet kaip jie vadinasi, palauk, aš klausiu Edmundo. Tie, nu, ne kaktusai, bet spyglių. Sukulentai, va. Yra ta sukulentinė gėlė pas mus, kur vadinama kalėdinė, nes žydė dažniausiai per kalėdas, ir per naujusius metus ilgai žydė ir labai daug būna žiedų, ir būna net ir baltų, ir rožinių, ir raudonų. Ir aš galvau, kad gal palaiščius su trašeliam, čia pagal viską pasiskaičius, būtų, jinai pražįstų, nes jinai nežydėjo nei per kalėdas, nei per naujusius metus. O čia tai tiesiog žalumynai, linkėjimai turbūt iš kaimo, ne, žalumynų rinkinys. Tai čia krapai ir svogūnų laiškai. Ir dabar paimsim kitą krepšį. Ir šį kartą paėmiau daug pieno. Man labai pradėjo patikti išgerti būtent kavos latė, tai reiškia didesnį puodelį ir daugiau pieno nei kavos. Tai šiaip labai greitai išgeriam. Tai Barboros nesusakinėsiu, užsisakinėjau maždaug kartą per savaitę, tai žinot, ir susivalgo. Tai va, tai dar tokio pieno, čia labai patogis. Ir kitas dalykas dabar, čia pažiūrėkit, čia yra lešiai. Čia yra lešiai. Čia paprasti, čia raudonėja. Mes šiaip įprastai perkam paprastus, bet kadangi aš pamačiau, kad raudonėja kainuoja tiek pat, tai galvau pabandymui, gal kažko jie skirsi, o gal tik spalva. Ir vis tiek kainuoja tiek pat, tai nupirkau, vis tiek du pirkus būčiau lešių pakelius, tai nupirkau vieną tokį, kitą tokį, žodžiu. Taip pat paėmėjau sviesto, bet nežinau, jo reikėjo. Man atrodo, dar yra ir... Bet suvalgysim. Ir paėmėjau vitaminų, bet maksimai, man atrodo, jie yra gana brangus, šiaip pigis. Nebrangus, euras 49 kainavo. Tai sako, vyras nebrangus, jis šiaip labiau apsipirkinė, žinot, aš turiu agorofobiją, iškibėjau parduotuvių. Ir čia yra kiaulienos, kumpis su oda.
atšaldytas. Ir vat man keista, kad tiek nedaug, nu, čia iš tikrųjų beveik kilogramas, gal 800 gramų. Tai normalu, turbūt, nes čia yra kilogramas, beveik kilogramas kiaulienos faršo. Tai šiaip norėčiau labiau pirkti vištienos faršą, bet mums kažkodėl vištienos faršas smirda. Nežinom, vištą mes galim valgyti, perkam įprastai ketvirčius, bet kažkodėl labai faršas neskanus vištienos, o kiaulienos, nu, tai galbūt blogai, kad biški riebesnis. Tai būtų aišku sveikiau ir dėl cholesterolio, atsiprašau, labai sunkus. O čia tik tai va štai. Pepsi, kur yra man per saldinos, yra be cukraus, bet saldiklio labai daug dėta, šiaip Coca-Cola būna ne taip saldu, be zero Coca-Cola, ta prasme, nėra tiek saldiklio daug, bet, nu, čia pigiau. Pigiau ir iš vis mes, tik kai sakau, kai Barbora užsisakom, tai pasiimam va, taip, pusantro litro butelį ir abudu išgeriam per kokią dieną. Ir šeši buteliai mineralinio, Norvil. Ir viskas. Ai, nu tualetinis popierius, bet šiandien neįdomu, nerodysiu. Viskas, štai tokias prekes, o vėliau parodysiu įdomesnių dalykų. Taigi, sakiau, kad parodysiu ką nors įdomiau, bet nežinau, čia įdomiau, ar čia visiškai nesąmonė. Tai pirmiausia, ką gavau iš, norėjau sakyti, telą iš Chain'o, tai žiūrėkit, pirkau grandinėlę ant kaklo ir kaip vyras sako, čia yra kaip karviai. Nu, dieve, žiūrėk, kaip karviai grandinė. Aš nesuprantu, žiūrėjau, atrodė ten tokia smulkesnė. Ir tik tai, kad pati forma man patiko. Neįsivaizdavau, kad tokia bus ir kitas dalykas. Čia labai liesai mergaitė kokiai 12 metų, nes, nu, aš, pavyzdžiui, kai stambėsiu, tai man, nu nesueina per ką, kol nesueina. Tai galvoju, šiaip būsiu metalistė ir prisiseksiu kūnos prie džinsų. O tai. Toliau, žiūrėkit, kokią nesąmonę nusipirkau. Bet čia labai tamsi juoda. Nu, rodo, kad biški ruda. Bet aš įsivaizdau irgi, žinot, kaip vienai patrodo, kitaip yra. Aš įsivaizdau, kad jis storesnė. Ir čia jau tokia sintetika, jau tokia, kad jau net blizga, nu, ta prasme, plaukai taip natūraliai neblizga, tai galėjo padaryti, kad taip neblizgėtų. Kažkaip daro ir supranta, čia taip pat užsiriši gumytę. Tai aš galvau, kuo du, ką darysiu, tai va, kasa bus. Bet irgi, nežinau, o čia va kokia nesąmonė, aš jums šitą tai parodysiu per du kartus. Ir dabar čia yra jau spalva normali mano. Juodai ruda. Tai galbūt, nu, per ruda biški. Mano tamsesnė, labiau juoda. Ir dabar aš jums paskui vėliau parodysiu, kas čia per nesąmonė. O čia va įdomus daiktas. Panašu, kad nusipirkau tokių pačių daiktų, du, iš skirtingų pardavėjų, nes man atrodo, kad jie skirtingi. Ir pridėjo sagučius čia dovanėlė. Kinuoja turbūt 5 centus, tai čia 10 centų dovanėlė. Tai čia net yra 3 ir jie yra vat, tiems nereikalingiams plaukučiams. Bet tai, va taip vat, jo, čia va taip vat sus... Nu, kad kirpčiai nekristų. Ir žodžiu, dabar įsipišiojau plaukus. Kad kirpčiai nekristų. O čia taip labai geras daiktas, man labai patiko, bet dar aš jo neišbandžiau. Čia yra iš, matot, kaip šeglan. Čia yra tokie pieštukiniai akių šešėliai. Jeigu vėl tai, ką tikėjausi. Nu, pažiūrim. Taip, čia labai geras dalykas. Štai, brėži ant voko. Vienoj arčiau akės bus ruda, rausva, o paskui blizgi ruda. Tai čia kai eisiu, kur nors jau reikės biškiai atrodyti gražiau, tai pasipuošiu. O dabar kol kas apsisukt, nu žodžiu, baisu kaip karas, toks pasakymas yra. Ne, iš tikrųjų, čia
Čia geriau jau taip užsidėti, kai yra žiema ir, pavyzdžiui, nori, kad iš kepurės taip užsidėti truputį išlystų. Nes mano, kaip matot, plaukai yra tamsesni. O čia tokia grinai šokoladinė ruda. Ir man kaip čia šiaip netinka, bet man labai buvo įdomu pažaisti. Tai va čia toks teatras namuose užsidėti ir pasifotkit selfis. Ir pavaidint, kad čia tipo, tikrai nusikirpau. Ne, čia nenusikirpau. Taigi, pristačiau priekes, šito neparodžiau, kaip čia užsisė, žodžiu, va, kokia aš graži marūsė. Nu, žodžiu, pažaisiu su tais plaukais, o čia tai geras daiktas. Nes mano dabar atauginėja, jie yra iškarpyti ir vat, čia tuos, kad kirpčiai nekristų. Tai va, tai yra geras dalykas, o čia lygiai tas pats, tik kad iš kito pardavėjo, bet aš, kai žiūrėjau, man atrodė biškai kitokį ir čia tiesiog apsigavau, bet tai čia centų, žinot, kainuoja, iki euro atrodo ir tikrai nebrangus, tai, o net yra vienetai, trys vienetai, tai va. O dabar, kam patiko mano vlogas, paskaitė patiktuką, prenumeruokit kanalą, parodykit kiviuką. Taip pat galite paremti Contribuy.com platformoje ir taip pat galite užeiti į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ate!